Gruodžio 15 dieną surinktoje konferencijoje ūkio bei užsienio reikalų ministerijų valdininkai bei šalies verslo atstovai diskutavo, kokių priemonių reikėtų imtis, norint paskatinti lietuviškų prekių bei paslaugų eksportą, bei kokių kyla problemų. Ūkio ministras tvirtino, jog eksporto srityje Lietuva jau yra pasiekusi gan gerų rezultatų. Turime kur stengtis, bet kartu rezultatai rodo, kad pasaulyje stagnuojančioje rinkoje mūsų eksportas pasiekė geriausią rezultatą stagnuojančioje rinkoje. Rinkos nesiplėtė užsienio. Reiškia, mes daug efektyviau dirbam tojose rinkose. Manau, tai yra bendra tiek valstybės institucijų, tiek mūsų verslo sėkmė. Eksportuoti savo prekes ar paslaugas norinčioms šalies įmonėms padeda prieš metus ūkio ministerijos įkurta agentūra eksportuojančioji Lietuva. Ji gali konsultuoti teisinio reglamentavimo klausimais, tačiau individualios paslaugos, tokios kaip konkrečių užsienio partnerių radimas, yra mokamos. Partnerių paieška rūpinasi komercijos atašė, kurie egzistuoja daugelį Europos ir keliose Azijos šalyse. Jau 5 metus Sankt Peterburgė dirbantis komercijos atašė tvirtina, jog jo darbas naikinti visas verslų bendradarbiauti trukdančias kliūtis. Rusijoje mūsų lietuviškus produktus vertina, rinka labai didelė, 5 milijonai vien Peterburgas, jeigu dar Maskva, tai jau 2 miestai, 15 milijonų, mus žino, mus vertina. Aš turbūt pasakysiu apie tai, kaip mes esam reikalingi visi diplomatai, komercijos atašė, va tokioje šalyje kaip Rusija. Aišku, tas politinis šleifas lydi, ten mes jį turim visą laiką įveikinėti, bendraudami. Tačiau siena vienas dalykas, juoda, balta, pilka, daug reikia informacijos, daug reikia padėti verslininkams, esam tuo vietu reikalingi. Ūkio ministras tvirtina, jog jau parengta eksporto strategija, kurioje kruopščiai suplanuota, kokios paslaugos bei kur bus eksportuojamos. Visos potencialiai Lietuvos paslaugas galinčios pirkti šalis suskirstytos į 3 sektorius. Yra labai aiškiai apibrėžtos rinkos, kuriuose mes labai aktyviai veikiam. Tai išdalinta į 3 dalis, tai yra pirma dalis yra mūsų namų rinka. Namų rinka tai Baltijos šalis ir Šiaurės šalis, kuriuose mes dabar esame kaip ekonomikos labai glaudžiai integruotos. Toliau sakom, kiemas tai visa Europos Sąjunga, ypatingai didžiosios šalis, Vokietija, Jungtinė karalystė ir Olandija, žiūrima ir į Prancūziją. Ir tolimesnės rinkos, kaip Jungtinės valstijos, kaip Kinija. Ūkio ministerija žada, jog eksportuoti norinčioms įmonėms bus skiriama valstybės parama, o iki 2012 planuojama pasiekti teigiamą užsienio rinkos balansą. Tai yra, kad eksportas viršytų importą.